centrui ir visoms rinktinėms, sportininkams, mūsų studentams. Manau, kad yra viena svarbiausių švenčių metuose, nes tai yra jų šventė, tai yra sportininkų pagerbimo vakaras. Trečius metus iš eilės jau tenka dalyvauti KTU organizuojamam sporto vakare. Ir džiaugu, kad kiekvieną kartą kažko naujo įneša, kažko nustebina ir niekada nematai tų pačių sprendimų. Ir tas įdomu yra, kad gali ateiti ir tikėtis kažko naujo. Džiaugiuosi šitais metais, jie buvo man asmeniškai labai sėkmingi, su komanda teko ir Lietuvos čempionė būti. Ir tiesiog esu labai, labai laiminga galėdama atstovauti savo universiteto komandą. Labai esu dėkinga treneriui, esu dėkinga visam sporto centrui, kad tikrai suteikia tokias sąlygas sportininkams. Dabar ne tiek pergalė turbūt svarbu, kiek na, tas olimpinis principas dalyvauti ir turbūt ta pergalė būna tuomet labai saldi ir prasminga, kuomet jinai yra garbinga ir geriausiai tą žino tik pats sportininkas. Smagu mokytis tokiam universitete, kuris atsižvelgia į tavo pastangas. Ir smagu kiekvienais metais susirinkti tokiam renginį, kuriame esi pagerbtas, pasidžiaugi kitų pasiekimais, prisimeni savo pasiekimus ir labai smagu nors vieną kartą į metus susitikti visiems vienoje vietoje.